Mano šūkis esi geras tada, kai esi pastebimas. Todėl garantuoju, kad mane pastebės tiek savi, tiek varžovai. Pažadu nuolat reikšti atakas savo krašte, o standartinės situacijas paversti pavojingomis progomis. Rinktinė pažada kovoti. Ateikia palaikyti rungtynėse su Malta. Rungtynės buvo tikrai sunkios, kaip ir tikėjomės. Tas rudeninis oras ir aikštė minkšta ir tokią sąlygą sudarė kovai vyriškai. Ir gerai išanalizavę slovėnų žaidimą. Reiškia, išanalizavę, kad jie praktiškai laimė prieš visas komandas laimė dvikovas. To pasiekoje turi persvarą. Primetėm jiem savo žaidimą. Nu, tiksliau, pasirinkom tokią žaidimo strategiją, kad tokia tas dvikovas turim mes laimėti. Ir matėte, antrą kėlinį buvo labai kieta kova. Kai kur tai pavyko ir mūsų planas rungtynių pasiteisino ir pavyko įmušti. Bet ypač malonu prieš tokią gerą komandą laimėti. Čia tikrai aukšto lygio komanda. Ir sudėtis galbūt buvo orientuota į varžovus, tokie aukšti žaidėjai buvo? Taip, būtent ir sudėtis, ir pats žaidimas, ir taktika, ir žaidėjai, matot, net Stankevičių žaidė savo neįprastoj pozicijoje ir gerai sužaidė. Ir, atrodo, pagyvino žaidimą. Taip, šiek tiek pagyvino, mes jį tam ir išleidom, kad jisai kamuolį prilaikytų, kad ant jo uždirbt baudų, kad ta prasme, jisai pristabdytų slovėnų tas atakas, kurios pabaigoje jau jie buvo priversti mus atakuoti. Ir tas kontratakas išėjo labai įdomiai, Lasickas sužaidė. Daug atrodo problemų pridarė antras varžovų numeris Stojanovičius. Ten žvaigždžių nemažai yra iš tikrųjų. Na, žinojom, analizavom tą žaidimą. Kaip sakiau vyram, jeigu mes sugebėsim duoti tą kovą, ta prasme, jų ginklu, juos bandysim nugalėti, neduoti žaisti, nepralaimėti dvikovų, bus viskas gerai. Taip ir buvo, pradžioj gal Rolandas Baravykas kažkiek neįėjo į žaidimą, iškrito, kažko tai jaudinosi, nors aš tikėjosi, kad jis kaip tik daugiausia patyręs ir duos tokio ramumo komandai, bet po to įsižaidė ir buvo viskas normaliai. Kaip, sakykime, tas duetas irgi, tas Rusgis, galima sakyti, daug pridėjo komandą, jis ciklo pabaigoje. Tai pridėjo, žinoma, kad pridėjo, matyt, kaip Gratas atrodo, kaip jo tas cirkas krašte antrą kėlinį, na, ten tokiais epizodais futbolas ir yra gražus, nuostabus. Tokie epizodai čia puošia tik tai, kaip puošmena futbolo. Tai man tik gaila, kad mums nepavyko visą ciklą bent tokią komandą turėti. Va, ir kaip sakiau, na, įsivaizduokit, jeigu Slovenijoje pirmas rungtynės, kada mes žaidėm, tai pagrindinio sąstato šiandien buvo 8 nauji žaidėjai. Tai pasikeitė 8 nauji žaidėjai, na, tai visa komanda. Tai vat, jeigu mes būtume bent tokį sąstatą turėję ir kitose rungtynėse, tikrai būtume mes ne, galbūt ne toj vietoj, kur dabar esame. Kas sakė per pertrauką komandai, nes atrodė, mes šiek tiek labiau pavyko atakto ir sėkmingiau žaisti antrą. Tai buvo mūsų plano dalis. Pirmą kėlinį, būtent kada jie buvo švieži ir jeigu mes būtumėm įsivėlę ir į tą tokį futbolą, kur mes daugiau atakuojam, būtų atsiradę plotų, mes būtumėm tikrai prasileidę, bet mes pirmam kėlinį tokį užduotį pastatėm, neprasileist antrą kėlinį,
atakuoti, labai viską vykdė žaidėjai ir pasiekojo rezultatas. Tai va, tokį sužaidžiant su tokiam komandom būtent reikia žaisti ne tik tai savo meistriškumų kamuolių, bet ir strategiją, taktiką ir pasirinkti teisingą, tik tada galima laimėti. Taip. Nu, buvo sunkis varžybos, Slovenija turi gerą komandą, bet mes labai gerai žaidėm visą komandą, kovojo dvikovos, tai paėmė, kad sunkiai buvo iš Slovenų žaisti ir paskui ataką turėjom antrą kėlinį, Slovenai pavargo, įvartis buvo ir laimėjom. Ką šis įvartis tavo asmeniškai reiškia, kokias emocijas, turbūt, na, tokį išskirtinį akimirką buvo apskritai tavo karjeroje? Nu, daug galvos šovė man taip, galiu pasakyti, kad mano pirmas golas buvo per rinktinės. Aš labai apsidžiaugiau ir duvaliukui netgi ačiū pasakiau, kur rankus tai į dangų taip išnešiau ir labai daug man emocionališkai labai negaliu paaiškinti. Keliniai gavosi tai gana skirtingi. Pirmajame kelinėje tas Slovėnai valdė situaciją, antrajame kelinėje jau jūs pavyko pagerinti žaidimą. Kaip pats manai, kodėl tokie gana kardinalūs pokyčiai pirmas ir antras kelinys? Pirmas kelinys mes palaukėm pirmoje ir žiūrėjom, kaip Slovėnai žais. Mes nenorėjom gauti golą. Jeigu gausim greitį golą, Slovėnai ankstai pirmaus, sunkiai bus atsigauti. Tai mes norėjom pirmą kelinį gynybą pastatyti, kad negautum golą. Ir antrą kelinį reikia mėginti jau kažką. Reikia priekį varyti, reikia golą įmušti ir pasisekė mums. Kaip pas Lietuvos jaunimo rinktinėje jauties vis geriau kiekvienom rungtynėm? Vis labiau susikalbė su komandos? Taip, visai geriau pasilieka. Pirmas rungtynės prieš Andorą buvo manau, jie pasaulyje gam tai pasakyti, aš nieko nežinojau, kaip jaučiasi taip rinktinė, bet šiaip antrą kartą jau geriau, taip laisviau žaidžiau, nepišuovo tiek daug į galvą ir man atrodo, pamatėme taip anaikštis, ką geriau jau pasisekė. Taip šiandien atrodo užčiopi varžovės spragą tą kairį kraštą, tai nemažai atakų ir įvartis per kairį kraštą, ar ten kažkaip nesusikalbėdavo varžovui, ar taip išėjo, kaip tu pats viską matai viduje? Nu, nesupratau klausimą, man lietuviškai, sunkiai man lietuviškai kalbėti, suprasti. Daug atakų per kairį pusę, pats per kairį kraštą šiandien. Nu jo, mes per kokią pusę man nesvarbu, ar per dešinę, ar per kairį, aš mėginu kiekvieną kartą su abiem kojom mėginti smūgiuoti, šį kartą su kairė pavyko. Ir mes daugiau su pukai ir smūgiojom, ką Gertmanas vis laik, jeigu turėjo kamulį ir smūgiavo taip iš vartų lauk, mes vis laik atsistojom nuo manęs taip dešinę pusę. Ir ten Simonas Stankevičius irgi stovėjo, irgi aukštas vyras, ką mes galėtum laimyti su galva ir taip bėgti, kaip pas golą buvo, ką galėtum viens prieš vieną eiti. Oro sąlygos netrūkdė, taip norėjai? Netrūkdė, ne.